Marriott viešbutis. 5 žvaigždučių. Vaizdas pro koridoriaus langą. Ten yra vaikų baseinas po kairę, kur baltas stogas ir vaikų klubas. Štai italų restorane matot sukabinti makaronai. Patys gamina. Dar vienas įdomus restoranas. Itališkas restoranas. Labai įdomus šito viešbučio yra visokių barų, restoranų, interjerai. Matosi, kad viešbutis pastatytas ir atidarytas tik prieš 9 mėnesius. Iš tiesų labai naujas, labai šiuolaikiškas, stilingas ir na, manau, kad tinka kiekvieno skoniui. Turi tokią žiauriai fainą zoną, 14 aukšte. Čia yra toksai tarsi bariukas, tarsi klubiukas, groja graži muzika. Labai charizmatiškas viešbučio baras. Marriott The Palm viešbučio standartinis kambarys. Gali čia gyventi 2 suaugę, 2 vaikai arba 3 suaugę. Vaikai iki 12 metų. Vienos kambarys ir jį labai labai gražus. Ir gali būti tokie 2 standartiniai kambariai, va, sujungti durimis ir tada bus tas šeimininis kambarys, 2 standartai konektinami. Marriott viešbučio Swift tipo kambarys. Rūbinė, vonios kambarys didžiulis. Dušas yra ir vonia.